Sveiki, čia Audrius Bačiulis. Aš Algis Ramanauskas, sveiki visi. Mes sveikiname su jumis antrajam mūsų epizode. Audrius Bačiulis šiandien vietoj LGBT marškinėlių turi Donaldo Trumpo arbatos pedalį, kurį pylė arbatos mano žmona ir dėjo du cukrus. Kaip visada pasirašykit, subscribe, remkit mūsų Patreon'e, mes nepaprastai dėkingi tiems, kurie remia ir prašom remti daugiau žmonių. Nepamirškite, kad pusę maždaug sumos mes atiduodam mokesčiams, nes mes esam dešiniai ir mes mokam mokesčius. Taigi mes pradedam šiandien temos rinkimai midtermas Amerikoje, kodėl Audrius šiandien be marškinėlių su LGBT, ką jis apskritai, savo mano šitaip elgdamasis. Taip pat Makrono pasiūlymas sukurti europinę kariuomenę, kuri apgintų tiek nuo Amerikos, tiek nuo Rusijos, tiek nuo Kinijos. Taip pat Nerijos Galinausko klausimas apie propatriją ir apie Vytauto Radžvilo, aš manau, mes pašnekėsim. Na ir Marijaus Laurinavičiaus pastebėjimas, whistleblowingas apie tai, kad Rusija sukūrė su Ispanija bendrą kibernetinio saugumo grupę. Tai gerai, Amerika. Na ką? Yra midtermas. Vidurio rinkimai. Vidurlaikio rinkimai. Kada prezidentas praėjus pusę jo kadencijos gauna galimybę pasitikrinti, kaip Amerikos rinkėjai vertina jo politiką, kadangi visi tarpulaikio rinkimai iš esmės būna referendumų dėl tuo metu valdančio prezidento politikos. Ir vėlgi per beveik pastarąjį 100 metų buvo tik tai 2 kartai, kada per tarpulaikio rinkimus prezidento partija išsaugodavo daugumą ir senatą, ir kongresą. Tik 2 kartai prieš Amerikos istoriją? Ne prieš istoriją, bet per 84 metus. Ir tai abu kartai buvo per karo metais. Tai vieną kartą... Didysis karas? Didysis karas ir paskui, kai prasidėjo karas su terorizmu. Gerai, supratau, tai 2001 ir vėliau. Jo, čia Bušas, kai nors jisai irgi prarado balsų atstovų rūmuose, tačiau daugumą išsaugojo. Mhm. Yra unikalus atveju, tai yra, kad Trumpas praras kažkiek tai paramos kongrese, buvo aišku visiems, visi žiūrėjo, kiek bus prarasta. Dar nuo metų pradžios demokratai skelbė, kad mes sukursim mėlynąją bangą, nes mėlyna yra jų partijos spalva, tai. Kuri nušluos velniop visus respublikonus ir surinks Trumpų impeachmentą. Trumpas kažkur tai metų viduryje labai rimtai pradėjo važinėti agituot respublikonų rinkėjus ir jo šūkis buvo jų mėlyna banga atsitrenks į mūsų raudonąją sieną, nes raudona yra respublikonų partijos spalva ir tai vienintelis atvejis, kad aš teigiamai žiūriu raudoną spalvą. Gerai. Na taip ir atsitiko, nes senate respublikonai netgi gavo 3 vietom daugiau negu turėjo. Tai yra didžiulis pasiekimas, kadangi... Senatas yra ta aukštieji rūmai, iš kiekvienos valstybės po 2. Iš kiekvieną Amerikos valstybę, kadangi tai yra jungtinės valstybės, siunčia kiekvieną valstybę po 2 atstovus į senatą, tai yra aukštieji rūmai, kurie užsiminėja tarptautinę politiką, tvirtina sutartis ir, kas yra Amerikoje labai svarbu, daro paskirimus prezidento teikimu į teisėjus, prokurorus ir kitas panašias pareigas svarbias. Nes Amerika yra teisminė. Teisminė valstybė. Ir, o kadangi teismai, jie sprendžia ne tik tai, tokias civilinės arba baudžiamąsias bylas, kaip man atrodo, teismai taip pat daro ir politiką Amerikoje. Nes, pavyzdžiui, aukščiausiasis teismas, jo išaiškinimai, kurie yra didelė dalim surašomi motivuojant vertybiškai. Mūsų konstitucinis teismas yra kažkas panašaus. Kažkas panašaus. Tai jis yra anglosaksiška precedento teisė. Kas pas mus dalinai jau irgi yra. Ir todėl, iš esmės, kodėl laimėjo senatą Trumpas? Nes senate buvo tvirtinamas antrasis jau Trumpo teikiamas teisėjas į aukščiausiai teismą, Kavano. Ir jo paskirimas lėmė, kad dabar daug dešimtmečių aukščiausiame teisme daugumą turės tradicinių pažiūrų konstituciniai teisėjai, kurie konstitucijoje mato tai, kas joje yra parašyta ir kurie nekuria jos, kuo pasižymėdavo liberalių pažiūrų teisėjai. Ir iš esmės, netgi po to, kai Trumpas paliks jau prezidento postą, po to, kai respublikonai pralaimės kongresą ir senatą viską, ką jie galės pralaimėti, vis tiek aukščiausiasis teismas bus Trumpo suformuotas ir jisai labai smarkiai įtakos Amerikos politinį gyvenimą, dėl to buvo toksai baisus karas, dėl ko Kavano buvo apšmeištas nuo galvos iki kojų apipiltas pravų, kai dabar pažiūrėjo visiškai melagingai. Tai ir kodėl jo paskirimo dieną demokratų šalininkai surengė isterišką daužimą į aukščiausio teismo duris, šaukdami, kad tavęs čia nebus. Nes
Trumpas išeis ir Kavano liks, ir Neilas Gorsačas irgi liks. O dar, jeigu bent viena aukščiausio teismo teisėja skirta dar Obamos ar Clintono, o ten jau 90 metų nosės vienai damai yra, jeigu jinai natūraliai pasitrauks ir Trumpas paskirtis dar vos vieną teisėją, o paskirti jisai galės, nes senatas jo. Tai čia bus, na, tai bus perversamas Amerikos politikoje, galima sakyti, padarytas. Gerai, tai senatą Trumpas laimėjo, galima sakyti. Ta, ir, kongresas... Ne, galima sakyti, jisai laimėjo, nes yra jau suskaičiuota, kad trys senatoriai buvo išrinkti todėl, kad jie rėmė Trumpą ir dėl Kavano, ir Trumpas rėmė juos. Tai yra, Trumpas laimėjo savo senatą. O kongresas? Kongreso, jisai respublikonai pralaimėjo, bet pralaimėjo daug mažesnių skirtumų, negu pralaimėdavo, pavyzdžiui, koksai Barackas Obama arba Bilas Clintonas. Tai yra, vat, šiam momentui, kai mes dabar kalbamės, persvarai viso labo du balsai. Tai yra, ir net jeigu visus nesuskaičiuotus dar balsus demokratai laimės, vis tiek Trumpo pralaimėjimas bus mažesnis, negu buvo, tarkim, Barako Obamos pralaimėjimas per pirmus jo tarpulaikių rinkimus. Todėl, iš tikrųjų, kai Trumpas parašė savo Twitter'e, kad tai yra didelė pergalė, tai yra teisybė, tai yra jam tai yra didelė pergalė. Jisai parodė visai Respublikonų partijai, kad jeigu tu remi Donaldą Trumpą ir jo politiką, tu esi perrenkamas arba laimi rinkimus. Jeigu tu bandai pravesti ribą tarp savęs ir Donaldo Trumpo, tavęs neišrenka. Gerai, aš dabar kaip tik atsidariau Facebooką Pauliaus Gritėno, tavo gero draugo, ir Paulius rašo štai, kad rinkimai JAV kelios mano išvalgos. Verdiktas, respublikonai nelaimėjo, demokratai irgi. Viena vertus, demokratai turės daugumą atstovų rūmose, kas padės jiems sukurti realų checks and balances situaciją, neprognozuojamo prezidento ar chaotiškų baltų rūmų atžvilgių. Paulius prašė daugiau, galit rast pasi, bet kol tiek įžanga. Mane visada stebina, kaip žmonės taip aklai kopijuoja tai, ką pasako Amerikos antitrumpinė žiniasklaida, nes šiais jisai tiesiog išvertė lietuvių kalbą, galima sakyti. Ir visiškai nebando patys vertinti to, kas vyksta. Nėra labiau prognozuojamo prezidento negu Donaldas Trumpas per pasarusius kelis dešimtmečius. Jisai daro visiškai tiksliai tai, ką jisai pažadėjo savo rinkėjams prieš išrenkamas. Sunku nesutikti šiaip jau. Tai yra visus, žurnalistai suskaičiavo Washington Examiner, kad Trumpas yra labiausiai savo įsipareigojimus rinkėjams vykdantis politikas per balažinim kiek dešimtmečių. Tai tiesiog ilgas sąrašas ten 200 su viršum darbų surašyti, kuriuos jisai buvo pasižadėjęs. Ir jisai jau didesnę pusę įvykdė. Tai trumpai, Paulius Gritėnas tavo manimu neteisus? Ne, tai jisai teisus iš savo liberalių pozicijų, kurios skelbia, kad Trumpas neteisus todėl, kad jis yra Trumpas. Nu, ne dėl to, jis neteisus, dėl to, kad jis yra blogas. Jis ne, tai, yra blogas. Ne, jisai blogesnis už Hitlerį jau paskelbtas yra. Netgi šitai. Ne, tai, demokratai arba Amerikos liberalai jau seniai visus respublikonų kandidatus į prezidentus arba ryškesnius politikus stabiliai lygina su Hitleriu. Čia yra tradicija. Su Hitleriu buvo lyginamas George'as Bush'as senasis, su Hitleriu buvo lyginamas George'as Bush'as sūnus, su vėl buvo lyginamas amžinasis senatorius McCain'as, o Trumpas jau paskelbtas blogesnių už Hitlerį. Čia, man atrodo, vadinama redukcijo ad Hitlerum. Kažkas. Taip, taip. Bet kas yra juokinga. Tarkim, per šitą rinkimų kampaniją, kada žymus visi demokratų partijos atstovai ragino saviškus mobilizavo ir ragino pulti Trumpą ir jo šalininkus, Hillary Clinton, buvusi Trumpo varžovė, pasakė tokią frazę, kad mes galėsime elgtis padoriai respublikonų atžvilgių tik tada, kai vėl laimėsime daugumą senatą ir kongresą ir Vašingtoną laimėsime. Ir aišku, visi šiek tiek pasipiktino, nu kaip taip, nu negražu taip atvirai sakyti, bet nei vienas didžiosios žiniasklaidos atstovas nepasakė, jog Hillary Clinton paprasčiausiai perfrazavo Adolfą Hitlerį, iš tikrųjų. Ir tai netyčia. Aš nežinau, tyčia ar netyčia. Tikėkimės, kad ne. Bet kai prasidėjo jau, kai Hitleris laimėjo karą vakaruose, 40-ieji metai, kada Prancūzija kapituliavo, Britai pasitraukė į salas, buvo daug kalbų, kad gal reikėtų eiti link taikos. Ir Hitleris tada pasakė, aš kalbėsiu apie tai, kad tik tada, kai laimėsiu mes... karą. Gerai, dabar mes įneškim truputį spaiso į mūsų laidą. Šiandien Audrius yra be Maikės LGBT, kuris sukėlė nemažą audrą Facebook'e po mūsų pirmo epizodo. Tai
Kur tą maikę, ar jau pardavėjai? Mamai davėjai skalbti, ar kas? Ne, aš specialiai atsivežiau padelį Trumpui. Reikia skirtingus dirgiklius kiekvieną kartą naudoti. Mano dirgiklis šiandien yra šitas, bet, no, bet nieko nedirbti. Jisai nieko. Ne, aš galvojau sudėti marškinėlius su konfederatų kovos vėliava. Gerai, bet pakalbėkime. Bet pagalvojau, kad vien su jais sėdėti bus truputį šalta. Kodėl kai kurie žmonės tos marškinėlius įvertino kaip užvažiavimą ant LGBT bendruomenės? Juk tai yra tikrai nekaltas juokelis, kuris neturėtų sveiko žmogaus. Tu matei puikų pavyzdį leftistinių liberalų psichozės, kurie kiekvieną dalyką išaiškina pagal savo sugedimo laipsnį. Ir šiuo atžvilgiu jie visiškai nusileidžia į stalininius laikus, kadangi vat, mano draugė mokslininkė iš karto rado dokumentą 36 ir 7 metų surašytę, kaip vienas komjaunuolis studentas skundžia kitą komjaunuolį studentą, nes tas žodžius SSSR arba CCCP, kaip aš sakau, išvertė kaip sovietinė silkė, kai kainuoja rublį. Tai jisai pasikyčiojo iš Sovietų Sąjungos abreviatūros, buvo paskūstas ir gavo 10 metų kalėjimą. 10 metų. Čia 36-7 metai buvo antras didysis teroras. Jo, antrasis didysis teroras. Ja. Tai vat, štai mąstymas yra, šitų vat, leftistinių liberalų yra viens prie vieno toksai, kaip mąstė stalininiai komjaunuoliai. Gerai, išsėmėmės Ameriką, jinai toli, yra kur kas artimesnių mums šalių, kabutėse, kaip Prancūzija ir Makronas dabar paragino susivienyti į bendras Europos karinės pajėgas, kurios gintųsi ir nuo Amerikos, ir nuo Rusijos, ir nuo Kinijos. Tai būtent čia tas esminis dalykas. Čia nėra senas dalykas, ne? Ne. Apie europinės kariuomenę kalbama turbūt 30-mečiai. Kadaise prancūzai su vokiečiais netgi sukūrė tą eurobrigadą, kuri iki šiol egzistuoja. Eurokorpą, man. Eurokorpusą. Mm. Jo vokiškoji dalis pas mus netgi į Ruklą atvažiuoja, ratuojasi. Bet reikalas tas, kad į tas europinės pajėgas niekados nebuvo žiūrima kaip į atsvarą NATO. Tai nebūtų netgi pabrėžiama, kad ne, čia kokiam nors europinėm intervencijom, bet čia tikrai ne prieš NATO. Dabar Makronas pasako, reikia sukurti tikrą Europos kariuomenę. Vadinasi, jis to pripažįsta, kad visos tos ankstesnės kalbos ir kūrimai, tai buvo netikra, tai buvo žaidimai. Kas kaip ir buvo, tai ir buvo žaidimai. O dabar jau sukūrykime tikrą, kuri gins Europą nuo Amerikos. Yra Amerika priešas. Bet tai yra atvirai pasakyta tiesa, kurią patiliukais galvoja ir uždaros rateliuose šnekasi Prancūzijos, Vokietijos ir dar kelių didesnių Europos valstybių politikai. Amerika jiem yra priešas. Kodėl jie tokie durniai? Jie ne durniai. Jie tiesiog prisimena laikus, kadangi elitos nėra nutrūkęs Europoje. Aha. Jie prisimena laikus, kada Europa valdė pasaulį, o Amerika sėdėjo savo užkampyje už jūrų marių ir nesikišo europiečių reikalus. Juk šiai dienai prancūzų arba vokiečių arba italų požiūrių Amerika yra okupantė. Taip, techniškai taip. Ne, tai techniškai, tai politiškai yra taip. Italai, ne, gal Italijoje nėra Amerikos bazė. Yra. Vieno. Yra. Tai ne viena vieno, tai parašiutininkai dislokuoti yra. Ten yra didžiulė NATO vadavietė Neapolyje laivyno viso. Ne, kaip aš galiu. Europiečių požiūriu, Europa yra okupuota amerikiečių. Europa. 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 Gerai, netaisysiu daugiau, gerai. Ir kodėl jie taip mylėjo Baracką Obamą? Nes Barackas Obama neskubėdamas išvedinėjo iš Europos okupacinę amerikiečių kariuomenę. Ir kodėl jie tai persito, kada dėl Putino veiksmų ir agresijos prieš Ukrainą buvo sustabdė išvedimą ir pradėjo atgal vesti. Bet Putinas jiems bjaurus ne todėl, kad jisai užgrobė Krymą. Krymas jų požiūriu yra, o todėl, kad amerikiečiai staiga sustabdė kariuomenės išvedimą. Gerai, bet pažiūrėkim sveikai. Nu, vakarų alijansas NATO. Tai kame problema vakarų Europos establishmentui, kad yra amerikiečių boots on the ground? Algi, tu prisimink, kodėl buvo sukurtas NATO? Koks tikslas NATO sukūrimo? Mes atgrasyti Rusiją? Ne. Ne? Ne. Čia mes taip manom, nes mūsų požiūris į NATO susiformavo Vokietijoje. Taip. Laikyti taip. Vokietiją po padu. NATO yra prieš Vokietiją. O tai, kad laikyti Rusiją už Europos ribų, tai antrinis. Ne, tai yra būdas laikyti Vokietiją po padu. Nes Vokietijos ir Rusijos sąjunga
iš karto daro Vokietiją dominuojančią visam kontinente jėgą. Bet tu vis tai akcentuoji tą iš... Aš sutikčiau su tam, jeigu nebūtų pasaulyje įsigalėjusi santvarką, kurią tu nemėgsti, kai aš vadinu liberaliai demokratija. Gerai, parlamentinė demokratija. Bet man atrodo, tai yra kertinis atskaitos taškas, nuo kurio jau negalioja tavo insinuacijos apie tai, kad Vokietija tik gatėlina link Rusijos. Palauk. Vadinasi, tai, kad Angela Merkel susikabinusi už rankučių su Putinu... Tai daug kas gali susikabinti už rankučių su Putinu. Tai, Trumpas su Putinu Helsinkyje buvo. Jie sveikino, o ne susikabino už rankučių buvo. Ir svarbiausias dalykas, kad Vokietija su Rusija yra susirišusi vamzdynais, kuriais negauna energiją. Čia aš nesiginčiuosiu. Ja, ir tai yra esminis dalykas, ir tai yra pagrindinis dalykas, dėl kurio Trumpas dabar puola Vokietiją, ir tai yra buvo pagrindinis dalykas, dėl kurio Ronaldas Reiganas puolė Vokietiją, kada buvo pradėti kaities tie vamzdynai, nes visi puikiai supranta, jog tie vamzdynai tarp Vokietijos ir Rusijos, kad jeigu jie yra nutiesiami, tai toliau jau politika tarp šitų dviejų valstybių lemiama nebe politikų, kurie sėdės postuose, o jau tų vamžių. Ir kas be būtų Angela Merkel ar ten kokia nors Johanas dar kažkoks Kolis. Kolis ar belink kuris kitas supranti, sėdės Kremliuje Putinas ar Šmutinas, vamžiai bus. Kokia situacija yra dabar su Nord Stream 2 čia mes kalbame? Tiesama. Tiesama toliau? Tiesama. Svarbiausia, kad dar galutinių leidimų tai nėra, bet jau yra tiesiama, ir tokiu būdu daromas spaudimas danams, kad tu aš žiūrėkit, jūs mums neduodat leidimo, suprantėjau, mes jau tiesiam. Jūs... Tai teritorinius vandenis, ne? Kad ten, ne teritorinius, ten yra tie... Per pačią Daniją turėtų eiti? Ne, yra tie... Yra teritoriniai vandenys, yra... Šelfas? Jo. Pats yra. Jo. Gerai. Kažkas tokio, tai yra valstybė priklausanti ekonominė zona. Gerai, tesko. Štai, kada Vokietija šitaip susiriš su Rusija, ir atkreipdėmės, nei susiriš su Rusija, apeidama vidurio rytų Europą, per kurią dabartiniai vamžiai eina. Vadinasi, tai iš tikrųjų tas antrasis Molotovo-Ribbentropo paktas atsiranda. Bet čia yra siaubiniai dalykai. Taip, nu tai kodėl apie tai buvo garsiai šaukiama nuo pat pradžių. Tai tačiau, kadangi Barackui Obamai, supranti, visi šitie Europos reikalai buvo vienoje vietoje. Ar Trumpas suvokė tai? Nu tai suvokė, ne vėl tai jisai dar pačioj pradžioj, kai tik tai tapo prezidentu. Ir jo ten paklausė apie santykius su Europa, su Rusija, dar kažkur, tai jisai pastatė vieną gretą Vokietiją su Rusija. Jisai baisiai pasakytų, kaip čia galima Angela Merkel gerąją supranti lyginti su Putinu, bet taip palauk, jisai lygina ne asmenis, jisai lygina valstybių interesus. Jeigu jisai mato savo akimis, kad štai Vokietija su Rusija susikabino vamzdynais energetiniais, nu tai apie ką kalba, mėly ponai? Gerai, išsimėm šitą temą, einam toliau mano tema apie oligarchus, aš norėčiau pakalbėti su tavim. Aš čia vieną dieną važiavau, vairavau ir man kažkaip nušvito, žinai, kaip būna epifanija. Aš suvokiau, jeigu aš teisus, aišku, kad valstybė yra korumpuota tiek, kiek korumpuota yra jos oligarchija arba verslininkai. Na, geriau skaitim, elitas. Elitas. Tai yra geriau, nes stambieji verslininkai yra neatsiejama valstybės taip sakant, elito dalis. Jeigu bet kuri visuomenė, net tokios pažengusios, kaip Danija, tarkim, jos turi korupciją. Tik jos turi korupcijos mažiau negu mes. Ir tikrai mažiau negu Ukraina. Ir ar nebus čia taip, kad... Bet tu man paupanavai tada mašiną, aš atsimenu, kad tu sakei, kad yra išpūvusi visuomenė tiek, kiek išpūvusi jo žemiausia grandis. Irgi, nes jinai renka. Nes jinai renka. Ir jinai duoda kyšį. Jinai yra ta, kuri duoda policininkui kyšį. Aš labai gerai atsimenu, kada Aldas Brazauskas tapo premjeru, kažkas tai iš vyriausybės aparatų senbuvo metė tokią frazę. Nu dabar už degtinį ir mergas niekas posto nepraras. Nes visi žino, kad na, kas atėjo į vadus ir atitinkamai visas aparatas visoji valstybei iškart žino, ką jisai savo gali leisti, ko jis negali savo leisti. Kitas pavyzdys Rusijoje, kada numetė liberalą Gaidarą ir paskyrė Viktorą Černomyrdiną, seną sovietinį biurokratą ministrus pirmininkus, tai per vieną naktį aplink vyriausybės rūmus, kurie iki tol buvo tokie atviri visuomeniai, nebuvo ten jokių tenai barikadų. Buvo štai tai didžiulė perimetras iš užtvarų, kad va čia yra valdžiai, o jūs paprasti maskviečiai važinėkit per aplinkui. Įsakymo nebuvo, bet tiesiog aparatas pamatė, kas atėjo valdžiai ir jisai žino, koks yra požiūrės to žmogaus. Tai lygiai taip pat ir pas mus kiekvienas eilinis pilietis, kuris renka valdžią,
Jisai renkasi tokią, kuri jam yra prie širdies. Juk Brazauskas ne jėga atsisėdo į premjero postą. Jis išrinko, taip. Jisai buvo išrinktas. Jo partija išrinko. Brazausko koalicija, nors jis pas nedalyvavo rinkimuose, nes nu, ne pono reikalas čia, žinai, rinkimuose dalyvauti. Bet visi žinojo, kad jeigu socialdemokratų ir LDP koalicija laimi, vadinasi, Brazauskas premjerų būna. Ir kada jisai tapo premjerų, ir visi, kurie balsavo, balsavo už tą vat, gerąjį kolchozo pirmininką Brazauską, kuris ir pasvagė, ir kitiem duoda. Kai kurį tu atsiliepė į mūsų pirmąjame epizode gana teigiamai apie jo paskutinę taip, o, vadovavimą, taip, kai jis tapo valstybė. Aš kalbu apie tai, kai jisai buvo prezidento poste. Aš girdėjau. O vyriausybė, kai jisai buvo, tai buvo turbūt patys blogiausi 6 metai. Mhm. Yra daugybė blogų darbų, kurie buvo padaryti Lietuvai, buvo padaryti būtent tada ir mes iki šiol reauksim ir kosėjom nuo to dalyko. Čia Gazpromas turbūt? Ir Gazpromas ir vakarų skristomųjų tinklų privatizavimas ir vėliau kainų pakėlimas, kuris neleido mums įsivesti euro. Vien dėl to, kad mes pavėlavom 6 metus įsivesti eurą dėl Brazausko sprendimų. Tai valstybė prarado, buvo suskaičiuota visiškai oficialiai Berods Lietuvos banko, ar 7 ar 8 milijardus litų. Čia Lietuvos bankas suskaičiuoja. Taip. Nes buvo skaičiai patotinės savo laiku, kada buvo vykdoma ta kampanija už eurą, buvo daryti paskaičiavimą. Ir tai būtent todėl, kad Brazauskas leido Vilniaus prekybai nusipirkti vakarų skristomuosius tinklus. O paskui leido ten perskaičiuoti kainas ir truputėlį jas padidinti. Aš girdėjau tokią istoriją, jeigu yra teisinga, aš nežinau, bet jachtininkai, elitas, reiškia, kurie mėgsta susitikti Nidoj, pasakojo, kad kai Brazauskas buvo gyvas, čia kalbant apie Nidos ir Neringos begalinį korumpavimą, kuris atėjo po antro pasaulinio karo, kai ten neliko ne vieno normalaus gyventojų, buvo atvežti stribai ir jų išperos. Ir istorija ar legenda sako, kad Brazauskas pasodintas pas tos jachtininkus į jachtą ir pavėžintas po Kuršių marias ir paklausęs, kodėl Nidoj iki šiol nėra laivams. Supraskatiriams ir laivams tiesiog degalinės, jis pasakė maždaug taip. Nu, matot, net aš negaliu šito lizdo išardyti, o jūs čia kažko tai norit. Kaip tu manai, kiek čia yra tiesos ir kiek yra išpūsi Neringa? Man sunku kalbėti apie Neringą, aš tenai esu labai seniai buvęs, man nekelia jokių emocijų. Rimtai, ne? Rimtai. Iš vis man lietuviškas pajūris toks yra be emocijų. Gal pušis kitokas. Tangi tugi mėgsti jaunas panelės, tangi kipsnerių pilno, tu galėtum ten nuvažiuoti. Klausyk, aš šią vasarą su panele, ir dar jau, nes ne, Čilais 11 metų, mes nuvažiavom į Pirčiupius. Ten už Pirčiupius toliau, jeigu pavažiuot, porą kilometrų, klausyk, mes sustojom, išlipom, tai yra tie patys kvapai, nuostabus, kuriuos aš atsimenu iš Nidos. Uh-huh. Tai yra tos pačios milžiniškos pušys. Palinkusios. O tai, kad ten nėra ošinčios jūros, supratyti dar geriau, kadangi poliusiautųjų nėra. Jo, ir nieks nesišlapina į jūrą, nes jos nėra. Gerai, mes truputį nukrypom, tai dabar pakalbėkime Nerijus Galinauskas Facebook'e uždavė klausimas daugiau Audriui. Koks yra jo požiūris į propatriją? Čia surimtėkim, čia įdomus klausimas, kurioje susidaro toks įspūdis, rašo, jis renkasi 2 stovyklų atstovai. Pirma, normalus dešinieji, žinoma patriotai, ir antra, įvairaus plauko vatnikai. Toliau jis rašo, ir karts nuo karto pučia tą pačią dūdą Žirinovskio stiliumi Europos tema, kas žinoma labai malonu proputiniškiams veikėjams. Kas yra ta propatrija? Žiūrėk, čia yra atsakym dvi labai temos. Ir iš karto, viena mažiau įdomi, kita labiau įdomi. Mažiau įdomi tai, kad aš nelabai žinau, kas ta propatrija yra. Aš iš propatrijos pažįstu Sinicą, kuris yra tikrai protingas jaunolis, labai gerai išsilavinęs, logiškai mąstantis. Tai vat, man propatrija yra jis. Bet taip pat tai yra ir Radžvilas, kuris yra nuklėdė. Mano santykiai yra labai įdomus, nes kadaise mes gebu buvom liberalų sąjungos nariai. Ir įkūrėjai. Nu, jisai įkūrėjas, aš tam prisijungiau truputį mėnesių vėliau, bet paskui jisai, sakym taip, išėjo vidinė emigracija. Toksai mes taip jokaudom, kad yra Radžvilas su savo rateliu ir iš to ratelio pastovi išmetami tie, kurių mąstymo linija nekrypsta kartu su Vytautu Radžvilu, kuris pastovi kairėjant dešinėjant siubuoja. Ir buvo 2008 metai, sąjūdžio 10-metis, aš tuo metu dirbau Respublikoje ir mane...
Nu, baigtų. Tuo metu buvo labai padarus laikraštis. Mano galva, Tomkus yra blogiausia, kas nutiko Lietuvai. Gerai, tęsk. Tai štai Tomkus mane paskiria kuruoti temą Sąjūdžio dešimtmetis. Ten rinkdavosi, suėdavosi Sąjūdžio pirmieji, tai iniciatorių grupė, tame tarp Vytautas Radžvilas. Vieną dieną pasikviečia mane Tomkus, klausyk, sako, kas ten pas tave su Radžvilu yra dėl taip? Sakau, nieko, kaip ir normaliai, žinai, santykiaujam. Pasirodo, Radžvilas atėjo pas Tomkų ir pasakė, kad jam nepatinka, kad Bačiulis čia sėdė kažką tai rašo, nes Bačiulis yra ideologinis priešas, kadangi priklauso liberalų sąjungoje klasikinio liberalizmo frakcijai, kuri yra maždaug neteisinga. Mhm. Ir jisai mano, kad jeigu aš rašysiu apie visą tą dalyką, tai aš blogai rašysiu apie Radžvilą, kadangi aš esu kitų ideologinių pažiūrų. Jėzau, Kristo, nu kas per durnystė. Radžvilas Tomkaus spaudoj, vadinkime ją taip, skundėsi, kad blogiausia, kas nutiko Lietuvai nuo kovo 11-osios, buvo, žinai, kas? No. Radio šou. Ties ta vieta mes ir baigim kalbėti apie tą žmogų, pereikim prie Marijus Laurinavičius. Paminėjo, kad rimta Rusijos pergalė yra tai, kad Madridas su Maskva sutarė bendrą kibernetinę saugumo grupę, kur ką mes apie galim. Man keista, kad kažkam tokie dalykai keista pasirodo. Juk prieš pusantrų beros ar dviejus metus analogiškai susitarė prancūzai su Kremliumi. Na, europiečiam yra visiškai normalu bendradarbiauti su Maskva. Nu, supraskim šitą dalyką pagaliau. Jie nemato Rusijoje priešo. Nematė, nemato ir nematys. Bet Europa nėra homogeniška. Mes turim Britus, kurie yra kitokie. Ačiū Dievui. O Britai iš vis nėra Europa. Nu jo. Taip. Jie turi savo imperiją, kurią labai sėkmingai atkūrė, ir jiems ta Europa vienoje vietoje. Taip, kad čia neturėkite iliuzijų niekas, kad mes priversime europiečius neigiamai žiūrėti į Rusiją. Gerai, bet mes esam dabar, mūsų saugumas, visi daug kas pripažįsta tą, kad yra toks geras, kokio mes niekada turbūt neturėjome nuo Lenkijos, nuo Karūnos, nuo Respublikos laikų pirmosios. Žiūrėk, mes dabar turim puikius sąjungininkus. Tai pirmiausia, skandinavai. Lenkai. Dar viena galingiausių Europos kariuomenių, Lenkija. Amerikiečiai ir Britai. Ko dar reikia? Rumunija irgi mūsų sąjungininkė. Kaip bebūtų komiška, bet gerai čia. Bet yra didelė, pakankamai stipri valstybė. 6 milijonai žmonių ar 8? Pasigūglinkit. Aš tikrai nesiminu, kiek Rumunijoje gyventojų, bet yra pakankamai didelė valstybė. Tai yra, iš esmės, pas mūsų šiandien arba sąjungininkuose, arba geruose drauguose yra kuo ne visa vidurio rytų Europa. Tai yra ir Skandinavija. Ko dar galima norėti? Gerai, dabar miklusis pirštas, Viktorina, aš surenku staigiai atsidarau Delfį ir pirma pasitaikysi temą, ką mes šiandien turim, tiksliau vakar, nes mes šitą įrašą dedam ketvirtadienį ir mes turim, kad nieko čia nėra, nieko įdomos. Va, Palucka, aš matau jo veidą ir kas tau baisiau, Paluckas ar Kirkilininkai? Man, žinok, turbūt Paluckas, žinok, man baisiau. Aš, kad jie visi, sakykime taip, Kirkilinė jau yra baigti, jie veikiausiai nebepateks iš visi jokį Seimą, o Paluckas, jisai dar kūrė vaizdą, kad būtų gali būti geri socialdemokratai. Nešlamink saldainių, nes jis įrašo. Jisai kūrė, sakykau, susikurtas įvaizdis yra, kada vyko skilimas tarp bebrų ir bebrų jaunųjų, kad štai Paluckas sukurs gerąją socialdemokratų partiją. Atsiprašau, kai bazė supuvusi, tu bandyk ją transformuoti kiek nori. Žinai. Bet yra negerai, kad mes neturim normalios kairės. Aš visai... Taip yra negerai, ir aš labai seniai kalbu ir rašau, kad Lietuvai gyvybiškai reikalinga normali kairioji partija. Tiesingiau, socialiai orientuota ta partija, kuri mato paprastą kenčiantį žmogų. Taip, taip, be abejo. Ir taip, nebūtinai turi būti socdemai. Būtų šalies empatija. Kaip tu manai, ar Paluckas sąmoningai kenkia, ar jis kenkia iš durnumo? Aš kalbu šiuo atveju apie jo iniciatyvą biudžetą gynybai turėti nedidesnį kaip 2 ir atsisakyti šauktinių. Kas yra, mano galva, yra nusikalstami. Tai yra visiškai toksai vaikiškas kopijavimas to, ką daro didesni dėdės Vakarų Europoje. Su raudonais, su mėlynais kaklaraiščiais. Ne, aš turiu galvoj, jie žiūri kokius nors ten vokiečius, kurie visiškai nesiparina dėl to, kad neturi pakankamų... Iš 4 Eurofighterių 2 skraido. Ne, tai nusipirko šiemet 4 naujus skrenda 2. Tai Vokietija, Liuftvafe. O čia, žinai, maždaug, kodėl mes turim jaudintis, jeigu štai vokiečiai tokia rimta, solidi valstybė, supranti, nesijaudina. Nu, tai vat yra infantilizmas. Taip. Infantilizmas yra viena baisiausių mūsų politikos bėdų. Taip. Mes matom Delfį ir Faustą Marielio Šilskaitę linkėjimą jai. Ir ko gero, mes šį savo epizodą užbaigiam.
Dar kartą prašau visus. O čia yra šedevras. Kuriozas Jungtinių valstybių rinkimuose. Nevadoje triuškinančią persvarą laimėjo negyvas Suteneris. Na, Suteneriui pavadint gal nelabai gražu, jisai buvo sekso verslininkas. Bet jis, žiūrėk, su Remigijaus Ačo veidu. Ne, jisai šiaip toksai fainas vyras. Tai, aš kada jisai mirė, apie jį buvo labai daug dekrologų parašyta, tai aš paskaičiau. Gerai. Gerai, tai mes baigiam šitą epizodą. Kaip visada, pasirašykit, kad nepraleisumėt. Podcastuose greit atsiras irgi Audrius Bačiulis. Ir nepamirškite remti mūsų Patreonę, kadangi, žinot, mes dirbam už pinigus, mes dešinėjai. Ja. Ir mes mokam mokesčius.